Tęsime laidą Nauja diena. Šeštadienį po ilgai trukusių diskusijų ir procedūrų Jungtinių valstijų atstovų rūmai priėmė beveik 61 milijardų Jungtinių valstijų dolerių vertės paramos paketą Ukrainai. Lieka formalumai, Jungtinių valstijų senatas ir prezidentas Joe Bidenas dar turi patvirtinti šį sprendimą, tačiau galutinį jį turėtume turėti dar šią savaitę apie tai, ką keičia toks Jungtinių valstijų sprendimas, kur bus nukreipti šie pinigai. Kalbamės su Alvydu Medalinsku, Mykolo Romerio universiteto politologu, kuris šiuo metu yra Ukrainoje. Pane Medalinskai, sveiki gyvi. Sveiki. Ilgai laukiam ir kodėl pagaliau sulaukiam? Todėl, kad tokia yra realybė ir fronte Ukrainos, bet nemažiau svarbu tokia yra realybė vidaus politikos situacijos Jungtinės Amerikos valstijose. Sakiau, kad situacija bus tokia, jog demokratų pasiūlymas, kai yra pateiktas ir dar taip aiškiai, demokratinams sutapatinus save su Ukrainos klausimais, skaitant, aišku, prezidentą Bideną. Respublikonai, aš maniau iš nuo pat pradžių, kad respublikonai atmes tos visus siūlymus, nes jiems pritarus, tai būtų, atrodo, pritarimas kaip ir demokratų siūlymus. Nežvelgiant į visą geopolitinę situaciją ir labai svarbius klausimus, ką reiškia pritarimas ar nepritarimas, reiškia šitam balsavimui kongrese. Taigi jie keletą mėnesių šitą reikalą prastumdė į vieną šoną į kitą. Aš netgi skaičiau taip truputį pamurdė demokratus labai stipriai. Ir atėjo laikas, kai bent jau dalis respublikonų nusprendė, kad laikas iš tikrųjų jau yra šitą klausimą priimti, nes dalis elektorato Jungtinės Amerikos valstijose yra būtent palaiko paramą Ukrainai ir nepalaikytų, jeigu respublikonai tai blokuotų. Tai štai ir atsirado Johnsono ir dalies kitų respublikonų tas siūlymas. Ir reikia pažymėti, vis dėlto siūlymas buvo balsuotas atstovų rūmose respublikonų, ne demokratų. Ir tai yra faktas, kodėl dabar šis klausimas turi ateiti vėl į senatą. Nors senate labai panašus sprendimas jau buvo priimtas anksčiau, bet dabar senatas turės tvirtinti atstovų rūmų štai šitą sprendimą, kuris priimtas savaitgalį. Vėlgi, aišku, matau, labai daug yra jau džiugiasi ir sakymo, kad senato balsavimas yra tik formalumas, bet aš neskubėčiau taip teikti, nors suprantu, kad realybė yra labai labai didelė, kad priims, nes vis dėlto, jeigu senato nariai girdės tos klausimus, kad čia jų balsavimas yra tik tai formalumas, kas žino, kaip gali pasielgti parlamento nariai. Tai aš manau, kad taip, jie balsuos ir jeigu jie nubalsuos šitą sprendimą, tai iš tikrųjų šita situacija iš dalies keičia situaciją fronte Ukrainoje. Aišku, priklauso, kada šita ginkluotė gali atkeliauti frontą. Vėl labai keista informacija buvo žiniasklaidoje. Kai kur, kad tas jau ginkluotė jau keliauja, nelaukiant senato sprendimo. Tai aš labai norėčiau tikėtis, kad taip nėra, bet galbūt iš tikrųjų Lenkijoje ten yra pakuojama dalis ginkluotės, kuri yra Lenkijos teritorijoje ar Vokietijoje, laukiant senato sprendimo. Vis dėlto reikia dar palaukti senato sprendimo. Na, jeigu visgi tas senato sprendimas bus, tikėkime, bus, kiek daug reiškia tokia suma pinigų, ką už ją galima nupirkti ir kiek daug su to padaryti? Tai čia yra antras klausimas, kuris yra labai įdomus. Mes nežinome detalių apie tai, kas galėtų būti šitam pakete. Mes žinom, kad ten dažnai minimos jau yra toli šaudės raketos atakamai kiti, bet mes taip pat žinom situaciją, kad Amerika teikė pakankamai nemažai paramos, nors prezidentas Bidenas buvo pasirašęs lendvizo įstatymą ir jo neaktyvavo vėliau kažkodėl tai, bet vis dėlto tos paramos buvo teikta, nes prezidentas pasirinko savo patogesnę situaciją, reiškia, negu būtų su lendvizo situacija. Ir jisai iš tikrųjų norėjo gauti galimybę pačiam spręsti, tai administracijai spręsti, kokį ginkluotį teikti. Ir ten mes matėm situaciją, kad nebūtinai visa ta ginkluotė, kurios norėjo Ukraina iš tikrųjų ypatingai tada, kai buvo galima pasiekti perlaužimą situacijos 22 metų antroje pusėje po Charkovo, reiškiasi, ir Chersono operacijos, buvo įjungta į šitą paketą pagalbos. Taigi čia yra antras klausimas, kas bus šitam karinės pagalbos pakete. Bet visi supranta, kad greičiausiai ten bus artilerijos sviediniai ir, kaip sakau, toli šaudės raketos. Jeigu ir vienas, ir kitas dalykas bus, ir aš manau, kad daug, daug viso kito, tada klausimas vėl skyla į dvi dalis.
Tai yra mikro klausimas ir makro klausimas. Mikro klausimas, pavyzdžiui, tai yra, ar iš tikrųjų šita pagalba spės ateiti, kol situacija čia, pavyzdžiui, per čia savijaro, netaps visiškai kritiška. Jeigu spės, iš tikrųjų, Ukraina gali apginti savijarą, kur situacija yra labai sudėtinga. Kituose taškuose irgi yra Rusija ant tam tikro prasiveržimo ar pralaužimo atskirų taškų ribos. Bet šitą pagalbą gali išgelbėti. Jeigu mes kalbam apie makro situaciją, tada iš tikrųjų klausimas, kokiam laikui šitą pagalbą gali būti skirta. Tai čia išsiskiria nuomonės. Vieni sako, kad pusė metų, kiti sako, kad metų. Vis dėlto karas yra labai intensyvus, daug ginkluotės yra išaudoma, tačiau ginkluotės ekspertai galėtų iš tikrųjų paskaičiuoti tą situaciją. Bet kuriuo atveju klausimas yra dar kitas, labai svarbus. Ukrainoje yra taip, ne taip entuziastingai žiūrima, net ir fronte iš tikrųjų, į tą sprendimą, kokis buvo savaitgalį. Pavyzdžiui, Lietuvoje gal net labiau entuziastingai jį priėmė, ne jau kai kurie Ukrainos kariai fronte, nes jie yra pamokyti daugelio dalykų. Jie sako, mes džiaugiamės tada, kada ginkluotė yra, reiškia, fronte. Bet faktas, reiškia, yra tas, kad Ukraina sako, jeigu tai bus ginkluotė pusiai metų, tai vis dėlto ar vakarai nustatys mechanizmą, jeigu karas vis dėlto užsitęs, kad vėl nebūtų tokio pusės metų pauzės, beveik pusės metų pauzės, kaip buvo šį kartą, nes tokios pauzės iš tikrųjų yra labai kritiškos ir labai sunkios besiginančiai ar juo labiau bepuolančiai valstybei. Kada kitą kartą gali prireikti tokio paketo? Tai štai čia yra dalykas, jeigu pusė metų, tai tada eina kalba nuo kitų metų pradžios. Jeigu kai kas ten mato, kad vos ne metams šitą pagalbą, nors aš nelabai įsivaizduoju tokio varianto, tikrai manyčiau, kad tas laikas yra mažesnis. Taigi akivaizdu, kad per likusią pusę metų ir JAV, ir NATO partneriai Europai turi labai aiškiai pasižiūrėti, kas neveikė Ramšteino mechanizme, kad jie nenumatė fakto, kuris atrodė buvo akivaizdus ir apie kurį ir mes su jumis laidoje kalbėjome, kad buvo galima tokį numatyti, kad atsiras toksai plyšys pusės metų, jeigu viskas pastatoma ant Amerikos prezidento rinkimų. Taigi klausimas yra metų pradžioje, kitų metų pradžioje, kas bus JAV prezidentas ir kokie bus Europos šalių veiksmai, NATO šalių veiksmai, kalbant apie savo gynybos pramonės paleidimą vis dėlto pilnu mastu ir galimybę pagelbėti tiek Ukrainai, tiek galbūt net ir savo, užpildydant karinius arsenalus. Kalbant apie apskritai bendrą saugumo situaciją pasaulyje, tai ten paketas buvo ne tik tai Ukrainai ir Izraeliui, ir Taivaniui, įvairioms reikmėms, žinoma, čia ne tik apie ginkluotę eina kalba, kiek Ukrainai padeda padeda tas bendras saugumo situacijos stiprinimas ir kiek tai yra stiprinimas bendros galbūt saugumo situacijos. Nu, pažiūrėkim, Johnsonas, teikdamas šitą sprendimą, kaip tik jis suskaldė į gabaliukus. Čia buvo vėl klausimų, ar bus toks balsavimas aktyvus pagelbinti Ukrainą, jeigu yra atskiriama nuo Taivanio ir Izraelio. Bet matėm, kad tas balsavimas buvo pakankamai aktyvus, tiesa, respublikonai skilo į dvi dalis balsavimo metu ir gaus labai įdomus paradoksas. Sprendimai pasiūlymas buvo respublikonų atmetus prieš tai demokratų pasiūlymą arba jų žvilkinus, bet šitas sprendimas dėl Ukrainos praėjo tik tai dėl to, kad respublikonų pasiūlymą buvo priversta paremti demokratai, reiškia, atstovų rūmose, nes apie pusę, reiškia, respublikonų tose pačiose kongreso rūmose balsavo prieš. Mes matėm skirtingus dar išsidėstymus, kalbant apie balsavimus dėl Izraelio ir Taivanio. Ir iš tikrųjų šitie visi, ir kiti dalykai, kalbant apie balsavimus, pavyzdžiui, dėl finansinių, reiškia, dalykų, dėl tų užšaldytų, reiškia, užšaldytų pinigų rusiškų, kurių Amerikoje tiesa yra ne tiek daug, Europoje jų yra daugiausia. Mes matėm skirtingus skaičius tų balsavimo metu ir iš tikrųjų vėlgi kiekvienos tuose skaičius galima išvelgti ne tiek plačiuosios geopolitikos klausimus, kiek galbūt labiau galima išvelgti vis dėlto situacija su, reiškia,
ta vidinė situacija Jungtinės Amerikos valstijose artėjant prezidento rinkimams. Ir pažvelkime dar vieną tokį momentą apie probleminės teritorijas, galbūt kalbant Moldovos separatistinių regionų lyderiai kažką veikia Maskvoje. Ką? Maskvoje sekmadienį susirinko ne Moldovos separatistinių teritorijų lyderiai, bet vienos teritorijos, kuri yra Moldovos dalis. Ji nėra separatistinė teritorija, tai ne Padniestrė, kuri yra Rusijos kontroliuojama. Ir iš tikrųjų, bendraudama su kolegom Moldovoje, labai aiškiai sakiau, žiūrėkite, ne Padniestrė Putinas greičiausiai naudos destabilizuoti padėtį, reiškia, Moldovoje, bet Gagauzija, nes Gagauzija yra viduje šalies ir gali daryti tam tikrus dalykus. Ir iš tikrųjų buvo paliau padaryti žingsniai, kurių pasiekmėje būtent šitie Gagauzijos politikai, tie vadovai Gagauzijos, reiškia, tapo, arba buvusi kai kurie vadovai, tapo Moldovos viena iš pagrindinių opozicinių jėgų, kurios var Putinas sukvietė į Maskvą, kad suformuoti proputinišką jėgą, remiamą prorusiško oligarcho Ilono Šoro, kuris kaltinamas Moldovoje milžiniškom finansiniam machinacijom ir jam ten 15 metų gresia. Taigi šitos jėgos Maskvoje buvo sutelktos kaip prorusiškas, proputiniškas blokas, kuris bus panaudotas artėjant ir prezidento rinkimams spalio mėnesį, ir tą pačią dieną įvykstančiam referendumui dėl Europos Sąjungos, ir matyt kitais metais, kalbant apie parlamento rinkimus. Kur, kiek toli gali nuvesti šitą situaciją, destabilizuoti Moldovą? Destabilizacija gali turėti labai ilgalaikius poveikius, jeigu jinai nebus sustabdyta. Kol kas buvo, hibridinis karas jau seniai vyksta prieš Moldovą, Moldovos, reiškia, teritorijoje su tais pačiais Šoro ir kitų, reiškia, prorusiškų oligarchų pinigais. Jie vyko jau praėjusių metų pabaigoje, kalbant apie savivaldos rinkimus. Taip kad čia yra tokia situacija, sakyčiau, kurią reikia labai giliai stebėti, nemažiau negu įvykis Ukraino, nes tai yra dar viena karo forma, kurią Kremlius kovoja jau prieš kitą valstybę, Moldovą. Bet čia yra hibridinio karo forma. Ukraina vyksta dėja tas karštoji karo fazė. Ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena pratęsime netrukus ir pasikalbėsime apie prezidento rinkimus su politinės komunikacijos konsultantu Mindaugu Lapinsku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.